M1. Labas. Labas. Ką darai? Nu, darau. Čia Vaida? Ne, čia ne Vaida. O kas? Sekretorė. Ah, sekretorė. Bet sekretorė tavo labai gražus balsas. Labai ačiū. Gal tu irgi kada nors pašnekėti? Gal ne. Gal ne. O sekretorės ką daro radijui? O ką daro? Dirba. Dirba. Nu, tikrai labai gražus juokas ir seksualus balsas pas tave. Supratau. Ačiū, malonu. Aš kaip tik dabar klausom vieno ir galvoju, reikia paskambinti. Taip norėčiau tiesiog į netri pakalbėti. Tai dar bus galimybė tokia. O kada bus? Būs šiek tiek vėliau. O leistum man pakalbėti tiesiog į netri? Tai paskambinkit ir pakalbėsit. Bet kad man paskambint, pataikyt, žinai, taip. Tai taikykit, tai ką? Kaip aš galiu jūs pataikyt? Aš sakau, gal iš anksto galima sustart? Ne, iš anksto nelabai. Nes aš turiu labai daug ką gražaus papasakot visai Lietuvai. Supratau. Tai labai, labai gerai, manau, kad prisiskambinsit. O kur Vaida? Vaida yra, dirba. O galima su Vaida pakalbėt? O ką jai pasakysit? O tu pavydė. Taip, pavydė. Jeigu tu būtum pasakęs, kad tu Vaida, aš būčiau patikėjęs, bet dabar kai pasakai, kad tu ne Vaida, tai... Tai gerai, aš tada Vaida. Tada tu Vaida, tai tu nori su manim bendrauti. Nu, kaip bendrauti, tai mes ir bendraujam. Nu, taip. O ką sekretorijas veikia radijui? Dar kartą klausiu. Nu, ką. Vat, ką ir dabar veikia? Nu, ką tu veikia? Tai kalbu su jumis. Nu taip, kalbi, o kai nekalbi? Nu ką, daug ką darau. Delfi skaitai? Kaip? Delfi skaitai. O būtinai Delfi? Nežinau. nėra kitų. Po M1 puslapį nardai. Nardau. Nardai, ar ne? O tu senai dirbi M1? Seniai. Kiek metų? Nebeprisimenu. Aš kažkada labai svajojau įsidarbinti jam vieną. Apsauginiu. Apsauginiu. Jo. Ir nepavyko kažkaip. Jūsų šefas nepriimė. Supratau. Piktas. O ko tu vardu sekretorė seksualioji? Aš Nijolė. Nijolė. Koks gražus vardas. O kuo jūs vardu? Mano vardas yra Jonas. Jonas, malonu. Ir aš malonu. Ką tu veiki šį vakarą? Nu, o ką? Po darbo, aš turiu menį. Po darbo? Mhm. Nu, kaip ir visi žmonės, turbūt. Nu ką, visi, daug ką, kiekvienas skirtingai turbūt. Vieni telikus žiūri, kiti eina dar toliau dirbt, kiti eina miegot, mylėtis, valgyt, žaist krepšinį. Daug ką galima veikti. Supratau. Nu kaip, kažką veikiu. Nu tai... Atskleisk savo mažą paslaptį. Nu, bet neprivalau turbūt, ar ne? Neprivalai, aš tiesiog. Galbūt atrasim kažko bendro? Kur einam, ar ne? Nu, taip. Aha, supratau. O Nijolė, tu turi vyrą? Turiu. Senai vedus? Normaliai. Bet tu nesakyk, ištekėjusios moteris vis tiek labai nori flirtuot. Nu kaip šiuo atveju, tai jūs norit. Jo, aš noriu, bet tu pasiduodi šiai provokacijai. Nu, aš nieko nepasiduodu. Nu sakytum, ačiū už pokalbį, padedi ragelį, bet kol kas mes jau 3,5 minutės kalbam. Jūs net laiką nuimat, ar ne? Aišku, supratau. Tai gerai, tada ačiū už pokalbį. O tai Vaidos niekaip nepakviesi? Tai kad jinai labai užimta. Užimta, ką jį veikia? Nu ką, dirba. Nieko sau, ką gali daryti radio didžėjas? Nieko neveikia. Jau susižydinėt mus. Tu ne radio didžėja, tu sekretorė. Nu bet prieš tai sakėt, ką veikia sekretorė, tarsi nebūtų darbo, o dabar tarsi Vaido neturėtų darbo. Nu aš taip manau, kad radio didžėjai tai yra tinginiukai. Na, kas 10 minučių pakalba kažką, tai ir eina toliau parūkyt, pakalbėt su savo draugais į Skype'ą, Facebook'ą. Nu, jūs klysta šiek tiek iš tikrųjų.
Malonu, kad mane jūs vadinat, bet man dar tikrai nėra tiek metų, kad galėtum tai vadinti. Jūs mane provokuojat. Taip, aš tave provokuoju. O žinai, kur aš esu? Kur esi? Kambary. Kambary? Jo, tokios muštos sienos kelimais. Na ir kas? Nieko, atrodo kaip psichuškiai, bet iš tikrųjų ne. Aš esu, kaip čia, koordinatėm beveik tom pačiom, kaip ir tu, tik tai šiek tiek žemiau. A, supratau. Bet tu supratai? Nu, supratau, kas yra žemiau. O kas yra žemiau? Žemiau yra žemiau. Mums viskas aišku. Kas viskas yra žemiau? O kas yra žemiau? Gerai, ačiū už pokalbį. Viso gero. Nu, Nijolė, aš dar nebaigiau. Nebaigiau. Klausyk, gal jau eterį galima? Gerai, iki. Gerai, iki, brangi Nijolė, sėkmės tau. Iki. Aš tave dar susirasiu. Iki. Iki. Suprato, kas yra žemiau, nes žemiau yra tiesiai, arba taip pasakysiu, Zip FM yra čia ir vat už mano galvos, taip viršų žiūrint į lubas, yra tiesiai M1.